Medikai rezidentai kyla į kovą dėl didesnių atlyginimų. Jaunieji gydytojai sako, kad valdžia savo elgesiu perpildė kantrybės taurę. Todėl jie eis į gatves. Medikų protesto mitingas planuojamas 1 sausio savaitę. Jį tikimasi sukviesti 500 000 žmonių. Pasak medikų sąjūdžio tarybos narės Urtės Builytės, rezidentus piktina tai, kad vietoj reikalautų 30% didesnių algų, valdžia jiems mokės vos keliais eurais daugiau už minimumą. Toks teismo sprendimas vadinamas pasityčiojimu. Tačiau sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga teigia, kad protestuoti nėra dėl ko. Vyriausybė yra nutarusi nuo sausio rezidentams algas kelti 10%. Jos sieks 450 eurų į rankas.